Balandžio 11 dieną Prienų viešojoje Justino Marcinkevičiaus bibliotekoje vyko poeto Gintauto Dabrišiaus knygos Javų daina pristatymas. Dalyvavo Gintarė Bernotienė, humanitarinių mokslų daktarė, Lietuvių literatūros ir tautosakos instituto šiuolaikinės literatūros skyriaus mokslo darbuotoja, kuri recenzavo ne tik šią, bet ir kitas poeto Gintauto Dabrišiaus knygas. Atvyko ir Vidmantas Kiaušas Elmiškis, poetas, prozininkas Lietuvos rašytojų sąjungos Kauno skyriaus pirmininkas. Bei daug kitų garmingų svečių. Knygos leidybą rūpinosi Prienų krašto kūrėjų klubo Gabija vadovė Rasa Zdanevičinė. Įdomu tai, kad eilė sugulę šioje knygoje yra rašytos poeto jaunystėje 1976 metais. Charizmatiškas, kuklus, tačiau žodžio kišenėje neieškantis poetas sakė, kad jau brandina kūrybą ir naujai savo knygai. O jeigu aš numirčiau, ar turėčiau sviedinu? Batukus, ar turėčiau, o jeigu... Nusiteikiau gėlių vaikai, žinojau, kad Gintautas pats papasakojo, kad grojo gitarą turbūt, ar ne? Bandžiauti. Ansamblyje drumzlės. Ir aš taip pabandžiau įsivaizduoti, kokia tai galėjo būti, kokie žmonės galėjo būti, kokia nuotaika ir kartu tikėjusi to tokio laisvumo ir tos tokios meilės, tokios visai laisvos ir niekam neatsakingos, pačios savaime vertybės, kur... Ir ši čia aš pamatau, kad ačiū Dievui, labai norisi pasakyti, kad ačiū Dievui, kad čia yra labai savitas lietuviško hipiavimo toks pavyzdys, kuris ateina su didelė tokia paveldėta kaimo doros tokia jausena. Ir vat perskaičiu šitą knygą, koks pirmas įspūdis, tai yra labai švelni knyga. Tai kaip iš vyro lūpų, tai yra tikrai, vat kaip ten sakė, pasiryžusi nors penktadienį ištikėti, ar ne, tai Gintautas yra prigaminęs visokių produktų ir bičių padedamas medaus ir viską. Jisai turi tokios savotiškos valiutos, tai aš manau, kad šita valiuta, kurią jam pilėda paskui parodė, kur padėjęs, nu, yra tikrai stulbinantis dalykas. Tai būtent ta tokia netikėta man jungtim, nes aš tikėjausi visiškos tokios anarchijos tiesiog, o ši čia buvo labai morali, labai atsakinga vyro pažiūra į moterį, į tą merginą. Ir žinau, kad norėta šitą knygą atspausdinti vieną eilutę. Tai turbūt būtų dar stariau negu Biblija, jeigu būtų tas paleistas bėgančios eilutės. Ir nu, jau dabar jinai yra nemaža, yra virš 100 puslapių, kiek čia, 130. Pabandžiau paskaičiuoti iš metus tuščius lapus, kad apie tiek yra ir tų eilėraščių. Ir kitas dar dalykas, sakei, kad rašyta 2 metus, ar ne? Tai labai gražu žiūrėti, nu, eilėraštis yra daiktas toksai akimirkos paukštis. Jisai atsiranda, tu jį spėjai užrašyti ir arba ne, lieka tokios skeveldros ir paprastai skaitant knygas, didžiausias darbas vyksta tavo galvoje, kai tu pabandai sudėti viską į vieną vietą. Nes pabira apie vieną, apie kitą, tai čia yra labai ryškus stuburas, yra šitos knygos, visų šitų 130 eilėraščių dramaturginė linija. Iš pradžių neaišku, atrodo, kad skaitai tokius pakylėtus gamtos išgyvenimus to grožio, o iš tiesų tai yra, kaip jūs čia jau ir matėte, kartu gyvendami, tai yra meilės istorija. Ir jinai turbūt tuo yra gražesnė, kad jinai ta meilė buvo auginta, brandinta ir jinai kantriai laukta to pražydėjimo ir jinai vis dėlto neišsipildė. Kas bus, kai raudonas pajuos vakarų kraujas ir tamsoja dings medžiai, gervogė, kokia pražūtintų išsirpsi po jos užuominų ne tavo, dieve rambino, arba suvišk mūsų takus, arba nuvesk į priešingas pusės, nepaisydamas jų verksmo, išimk iš mano akių rydienos paveikslėlius, paskubėjau juos nusipiešti, o jie jau nenori rydienos atvirutėse būt. Susitik, jos nežinojo, kad aš čia gyvenu. Pirmosios naigis, galvoju, tai tave apkabinu 100 stirnų nuo manęs bėgi, ir tik viena stirna glėbiai pasilieka, kada klusnioji stirna pavers
parves aną šimtą nubėgančių, kada užsimerks ir tyliai, kad negirdėtų klausytojai žolėse ištarsi myliu, kai atsimerksi šalia tavęs manęs, nebus prieš tavęs stovės kitas ir jo rankos liktol sparnus tau laikę medžio šakomis pavirs sups gėdančią. Tačiau paliestas kiemo žemė iš karto virsavo nuo kito jo ir snaigė. Tekste buvo kažkokie žodžiai javų skersvėjas, kuris pagauna žmogų ir neša, kuris jį nori. Kaip čia šopė plaukimai darė, užgulę javus ir taip žydė. Ryte, pavyzdžiui, na, biski net nuodingi tie kvapai. Ir ta knyga, tarsi norėjau javų skersvį vadinti, bet paskui sušvelninau javų dainą. Gerai. Įdėks čia klausė, į kokį klausimą. Kodėl sugalvojot būtent dabar? Aš nieko nesugalvojau, čia savaime viskas rytosi, nei galvojau, nei... O ne, darbų dėta daug. Tada, kai rašyta dvi žiemas ir esmė, tokius dienoraščius rašydavo paskui jau iš jų, visą pundą turėdamas, per kokius dvi savaitės susidaręs, tik varškę valgydamas, padariau tokį dar daiktą, kad paskui jau kitą dieną negalėjau. Ir dabar sunkiai, nieko, čia ne vieno naujo žodžio, nedaršiau, tik vis nuėmiau viską. O apie ką tai jūsų knyga? Apie ką apie ten? Apie jaunystės klajonės ir meilę į panaši labai Hivaitos giesmę, kur Amerikoje išleista, kur jaunuolis eina per laukus, dainuoja ir laimingas. O ar galvojat ateityje dar kažkokių knygų išleisti? Galvojam labai daug. Negalvojam, dirbam, rašom, dabar jau šiandien nuo darbo nuėjau.